2020 pandemija, lentynose nėra konservuoto pašaro paučiuose. Matom problemą, galvojam, reikia ją spręsti. Šitas projektas yra pasauliniu mastu reikšmingas. Šalia viso to džiaugsmo yra be galo daug atsakomybės. Mes prisiemam labai didelį finansinį įsipareigojimą. Tai yra brangus procesas. Apie kelius milijonus prarastų pardavimų turėjom eurų. Šitas iššūkis man kainuoja daug daugiau nervų. Laukdavau skambučių kas 5 minutės. Problema čia, problema čia. Praktiškai jau turėjom planą, kaip išardyti pusę įrangos. Tu negali suklysti ir tu negali sustoti. Ir aš laikau kumščius, kad jie pasisektų. Per metus pamaitinsime pasaulyje labai daug augintinių. Ir tikiuosi, kad už 10 metų galėsiu patvirtinti, kad mes viską padarėme teisingai. Tik tai su Dievo pagalba. Mes jau prieš kokius 5-7 metus susidūrėme su didelė problema, kad negalėjom kitose gamyklose užsakyti savo privačios etiketės brandų. Mes iš tikrųjų turėjom pakankamai didelį trūkumą būtent šitos prekių kategorijos rinkoje, jos visoje Europoje labai trūko. Mes skaičiavom, kad mes per metus mažmenos tinklai, Lietuvoje, Estijoje, Kikoje, mes apie kelius milijonus prarastų pardavimų turėjom eurų. Vien dėl to, kad neturėjom konservų. Kad ir kaip keistai skambėtų, bet nuo jų nebuvo. Ir labai toks lietuviškas toksai sprendimas priimtas, kad tai darom patys. O kas jeigu? O jeigu tos tau nepavyks padaryti kažko tai kas tada bus? Ir jeigu tada savo gali priimti patį pesimistiškiausią scenarių, patį blogiausią scenarių ir su tuo susitaikyti, kad gali taip įvykti, tada kiekvienas žingsnelis link geresnio scenario, tai jisai tampa puikiu planu. Pilna ruošinių smėlio, o pažiūrėkit, ką aš jums parodysiu. Prieš 2 mėnesius čia buvo plynas laukas, o mes turim jau padarytas patalpas su grindim, sienos jau darosi, tai yra kažkas nerealaus. Norisi verkti iš susijaudinimo, taip gimsta pastatai, taip gimsta istorija, taip gimsta dideli dalykai. 21 metų spalio mėnesį, kada pristatant tuometinį sandėlio statybos projektą, ir kalbant apie konservuoto maisto projekto tęstinumą, buvo užduotas labai paprastas klausimas. Kur jūs norit pastatyti gamyklą? Ir tą dieną ranką pakėliau aš. Tai taip ir projektas atsirado pas mane kuprinėje. We're just getting started. Mes turbūt nieko nesame darę, turėdami mažas ambicijas. Taip jau susiklosti ir toks yra mūsų įmonės charakteris, kad mes visą laiką turime labai didelės ambicijas viskam, ką darome. Džiaugsmas bus tada, kada gaminsim, kada krausim. Dabar reikia suprasti, kad į laivą lipa 100 naujų žmonių. Ir prie mūsų produktų vystymo ir prie mūsų technologinių galimybių prisidėjo konsultantai iš Nyderlandų, iš Lenkijos, iš Vokietijos, Prancūzijos ir dabar stipriai dirbam su konsultantinė firma iš Jungtinių Amerikos valstijų. Ciao, sono Marco Gavigioli, sono un ingegnere software della Unitec SRL di Vigevano. My name is Alberto, I'm from Spain. I'm Jasper, software engineer from the Netherlands.
And we are here to deliver the entire ouch handling system because we're using the robots together with the steel tray stacks on the automatic conveyor systems. We can transport the filled pouches in quite a high speed from filling up till sterilization phase. These quite complicated systems, it's quite awesome to bring everything to life. Tai yra balkonas, iš kurio gali vykti ir gamyklos apžiūra, pagrindinių gamybinių įrenginių veikimas ir tada atitinkamai turim administraciją. Kasparas yra mūsų šeimos narys ir ateityje jį matome kaip vieną iš mūsų stiprių ramsčių, žmonių, kurie padės mums valdyti įmonę ir įgyvendinti sekančius didžiosius projektus. Pirmo aukšto yra 5700 plus dar antras aukštas, tai viso turim apie 7200 kvadratinių metrų gamybinio ploto. Prieš 9 mėnesius dar į brėžinius žiūrėjom ir viską iš viršaus stebėjom, kur koks kvadratukas yra įdėtas. Dabar jau turim galimybę vaikščioti gyvai, stebėti, kaip sukasi konvejeriai, robotai, net sunkiai turbūt ir žodžiais apsakoma. Ir manau, kad šitoje vietoje lygiai taip pats, kad susistygavęs procesas ir prieš 9 mėnesių šauna gamykla, tai čia yra tik tai su Dievo pagalba. Mūsų misija ir vizija tai yra sveikas gyvūnas, kuris džiugina šeimą daugiausia metų tiek, kiek leidžia jo gyvenimas su kuo mažiau ligų, apsilankymų pas gydytojus, kritinių ir taip toliau. Ir esame gyvūnų mylėtojai ir patys turim gyvūnus, esam pasisakę savo su vyru, kad niekada nedarysime ekonomikos ant gyvūnų sveikatos dėl maisto. Tai šitoj vietoj mums labai svarbu yra kontroliuoti kokybę ir žaliavas, ir patį procesą, ir kad būtų kokybiškai padarytas. Tai vat čia turbūt buvo vienas iš tokių svarbiausių dalykų, kad mes galime kontroliuoti kokybę ir kurti inovatyvius produktus. Mes be galo didžiuotųsi Janita, savo dukra ir be abejo Tauru už šitą projektą. Ir jisai, kaip aš atsimenu, kai jisai būdavo laimingas, ta tokia laimė, tas džiaugsmas, jisai taip atkišdavo žandikaulį taip toks į priekį ir taip, toks tiesiog stiprus apsikabinimas ir pasidžiaugimas. Tai aš manau, kad amžinatilsį senelis Henrikas, tai jisai, aš manau, kad jis labai didžiuotųsi. Už mūsų svajonės, už mūsų pačias drąsiausias svajonės ir didžiausius projektus ir kad jie visi būtų sėkmingi. Už gamyklą. Už gamyklą. Tauras yra toks žmogus, kur jam svarbu žinoti, suprasti kiekvieną деталь. Но розетки, они чуть правее получаются, они не в самом центре. От колонны до окна по оси. Tai yra žmogus, kuris savo rankomis pastato gamyklas ir jas puikiai perpranta ir supranta, kaip jos turi dirbti. Minus 20. Darbštų žmonės gali pasiekti labai gerų rezultatų, net ne visai priklausomai nuo jų pačių asmeninių savybių ir išsilavinimo, kurį turi tuo metu. Tai darbštumas tai yra labai svarbus dalykas.
Nuo pat mažų dienų aš ąžuolą stengiuosi įtraukti į visokias veiklas, nuo fizinės tą, ką mano supratimu turi mokėti vyras. Ir ąžuolas daro iš tikrųjų daug suaugusių žmonių darbų, dirbdamas efektyviau už juos. Noriu prisidėti prie šeimos verslo, patirties įgaunu, nes vis tiek planuoju studijuoti šitą sritį, kur dirbu. Ir matome, kad jo pirmasis išsilavinimas galėtų būti elektromechaninis, inžinierinis. Tai renkamės universitetus, galbūt Singapūrė, galbūt Anglijoje, galbūt Amerikoje. Ir čia dabar mes turime tokį momentą, kai jis gali prisiliesti realiai prie to, ką jis galėtų dirbti baigęs mokslus. Tai yra dirbti kažkokią tai gamyklą, ar kurti įrangą, ar paleidinėti sudėtingus įrengimus. Mes toliau plečiam savo grandinės, savo vertės kūrimo grandinės integralumą. Patys savo pasigaminam, ko reikia mūsų rinkai ir tą darom ne šiaip tiesiog pagamindami, bet tą darom su mūsų stipriu antspaudu inovatyvumo. Tai Robertai, tavo eilė pristatyti mūsų paučių pakuočių galimybės. Ateinu su rezultatais, kurie nėra tokie džiugus. Galiu pademonstruoti, kas gaunasi, tai tada, kada turi mėsos gabalėlius padaže, mėsa užstringa ties kamšteliu. Nes visų pirma padažas išvažiuoja iš pakuotės, o tik tada mėsos gabalėliai. Antras dalykas, jie deformuojasi spaudimo metu, ir mes ir nebeturim prekinės išvaizdos. Jeigu mes rasim sprendinį, kaip įsidėti zipą į savo pakuotę ir turėti išilgai apie visą pakuotę užspaudimą, mes būsim pirmi rinkai. Tas užspaustukas, zipas, jisai leis mums porcijuoti maistą, mes galėsime davę vieną porciją, gražiai jį uždaryti, įdėti šaldytuvą ir neturėsim jokio pašalinio kvapo. Nuostabi komanda, kuriam produktus, puikiai dirbam su R&D, dirba vyrai, stato technologijos ir taip toliau, bet šalia viso to džiaugsmo yra be galo daug atsakomybės. Ta prasme, tu negali suklysti ir tu negali sustoti. Das haben wir gerade, die Handelsproblem ist nicht zu groß. Šiuo metu laukiam produkto, turim problemą techninę su monopompa, tai yra negerai, nes mes kol laukiam techninio sprendinio, kol mūsų mėsa šyla ir tai gali turėti neigiamas įtakas produkto iškepimui, prekinei išvaizdai. Tada mes turime šaldytą mėsą ir ją apdorojame šiek tiek termiškai. Kad pasiruošti mėsos gabalėlius, mes tiesiog įjungiam mygtuką bakterijom, kad važiuokit. Bet mums reikia per valandą laiko išjungti tą mygtuką ir sustabdyti visą augimą, nes tai yra esminė maisto saugos sąlyga, negali būti sustojimų. Gintarai, kokia dabar situacija? Užsikišo. Ką? Užsikišo viduj? Pradėjo. Tai nėra pirmas kartas, kai šitą įrengimą jungiam, bet pirmas kartas, kai susiduriam su šitą problemą. Tikėtina, kad reikės visą įrengimą nuardyti, tai užtruks labai ilgai, keletą valandų. Tai kol kas taip. Nu, turim tokį rezultatą. Vietoj mėsos gabalėlių gavom vieną didelį kotletą. Karštas. Kvapas kaip kotletų, kurį mes tiesiog turėsime išmesti. Okay. So, before starting, please confirm regarding the Cheng dimensions, and then we can start. Okay. Jeigu eitume per gamyklą, sakau, bet kur bestum pirštu, įvardinčiau 10 problemų, kurias esam turėję. Sakydavau, okei, viskas gerai, čia yra galimybė, mes kažką išmoksim, nes mes visi kartu mokomės. Ir čia yra paradoksas, nes turi pačią moderniausią įrangą, kokią gali turėti šiandien. Ir individualiai jinai veikia labai tiksliai, preciziškai, kaip šveicariškas laikrodis. Bet kai tau reikia ją apjungti, nes visa linija yra automatizuota, nebesigauna.
vienas įrenginys kitam turi perduoti arba mėsos gabaliukus, arba padažą, arba supakuotą paučių. Ir yra tas tarpinė grandis tos logistikos, kurie mūsų gamykloje dar 1 800 000 kainuoja. Tai toksai buvo biškiai šokinis momentas, kai jau atrodo, kad jau labai daug pinigų, o paskui prie to dar reikia beveik 1 milijonas pridėti. Gamykla yra neapkrauta, paskolas tu turi mokėti, įsipareigojimai didžiuliai yra. Ir mano šitas iššūkis man kainuoja daug daugiau resurso, daug daugiau laiko ir daug daugiau nervų. Taip, tai yra labai didelis projektas, ten dešimtis ir ten po to 0, toks labai iš viršaus. Bet apačioje šitą projektą kalba centų dalis, va tie paučiukai. Sulaukdavau skambučių kas 5 minutės. Problema čia, problema čia, problema čia. Per mėnesį mes prigaminom 20 plus tonų produkcijos, kurią reikia utilizuoti. Kažkurio momentu galvojau, fuck it, čia yra žodis problema tapo keiksmažodis. Nu, absoliučiai, ta prasme, tikrai buvo tokių momentų, kai rankos jau nusvyra. Prieš mėnesį pradėjom su bandomosiomis gamybomis. Mes tik dabar pradėjom gamintis produkto, kurio nereikia išmesti. Jau yra paspausta. Aha, tai va ta validacija, tai ką sako? Sako, kad viskas yra padaryta, sujungta, mokam pagaminti, mokam supakuoti, mokam sterilizuoti. Ir mokam pasiekti reikiamą temperatūrą pačiam pakelyje, kad žinotume, kad produktas iš tikrųjų sterilizavosi ir jis yra saugus naudojimui. Bet pusę dienos stovim prie įrengimo, pačio brangiausio mūsų, kuris iš esmės yra pilnai automatizuotas, bet mes pusę dienos stovim ir niekaip negalim paleisti procesą. Susirinkę visi vadovai, ekspertai, visi mūsų protai. Ir niekaip negalim paimti įrengimą. Pasijungiam online mūsų konsultantus, įrangos gamintojus. Ir niekaip nerandam sprendinio pusę dienos. Pusę dienos stovi mėsa paruošta, padažas paruoštas, o mes negalim įjungti dozavimo įrenginį. Praktiškai jau turėjom planą, kaip išardyti pusę įrangos, kai supratom, kad tiesiog nepaspaudėm žalio mygtuko on. Daug užsakymų. Gerai, einam daryti sekančius projektus. Aquaterra W tai nėra kelionės tikslas. Tai tik pradžia dar didesnės kelionės. Šią savaitę sužinojome, kad reikia statyti kitą gamyklą. Oho. Mes vieną dar nepaleidom, o kitą jau turim statyti. Bet kokiu atveju tai yra tarnystė žmonėm. Tai, ką mes darom, tai yra tarnystė žmonėm. Mes kuriam produktus, mes kuriam darbo vietas, mes atliekam evoliuciją.
Ir mes pasirenkam Lietuvą, mes nepasirenkam kitų galbūt patogesnių šalių, kur mokesčiai ten geresni ir taip toliau. Mes tai darom Lietuvoje, nes mes esam lietuviai. Jo, aš patriotas esu. Dėl to aš daug dalykų gyvenime susijęs su tuo, ar mano elgesys yra patriotiškas, ar jis kuria vertę tėvynei. Kiek daug žmonių dar Lietuvoje nežino, kad mes kūrėme ir vystome tokius produktus ir vystome tokius projektus. Aš noriu, kad kiekvienas žmogus Lietuvoje žinotų ir galėtų didžiuotis. Kad produktai, kurie pagaminti apskritai tai lokacijoje, pasieks viso pasaulio šalis ir kad esi to dalim. Čia yra begalinis džiaugsmas, begalinis pasididžiavimas. Mes kūrėme su mintimi, kad tai turėtų tarnauti mum ir žmonėm daug metų į priekį. Ir tikiuosi, kad už 10 metų galėsiu patvirtinti šitą teiginį, kad mes viską padarėme teisingai. Ir mes su vyru kaip niekad jaučiam didžiulę savo realizaciją kurti Lietuvai. Taip, su meile, ekspertiškumu ir rūpesčiu jungiam augintinių ir jų šeimininkų širdis visame pasaulyje. Aš labai laukiu mikrobiologinių tyrimų, kurie patvirtintų, kad produktas čia esantis yra saugus vartoti. Ir vakar juos gavom. Tai nežinau, turbūt ragausim. Ne. Neragausiu dabar. Reikia man, žinai, šalia ryžių pasidėti kokį salatą.